šviečia saulytė. Ui, kaip linksmai girgžda sniegas. Šiandien yra pati nuostabiausia diena. O žinot kodėl? O todėl, kad šiandien mano paties geriausio draugo gimimo diena. Avinėlio. Štai aš jums kai ką parodysiu. Štai kokią dovaną aš paruošiau savo geriausiam draugui. Štai pilna šito podinėlio, skanutėlio kvapnaus medučio. Aš jam jį būtinai padovanosiu. Oi, kaip jis apsidžiaugs. Kaip kvepia medutis. Kaip norisi paragauti, bet negalima, ne? Juk čia dovana. Neragausiu. Bet kaip skaniai kvepia. Bet aš tik vieną lašelį mažytį. Piški. Oi, koks skanus medutis. Va, kokią dovaną nešu savo draugui. Koks skanus. Oi, koks skanus. Koks saldus. Tuk, tuk, tuk. Kas ten? Čia aš, paršelį, Mikė Pūkutukas. Labas, Pūkutukai, kur eini? Aš einu pas mūsų draugą Avinėlį gimimo dieną ir nešu jam dovanėlę. Gal nori kartu eiti? Taip, Pūkutukai, labai tik pasiimsiu savo dovaną. Štai kokia nuostabus tavo balionėlė ir mano medaus padinėlė. Eime, drauguži! Oi, koks skanus medutis, kvepintis. Tikra dovana bet kuriam draugui. Tuk, tuk, tuk. Tuk, tuk, tuk. Kas ten? Čia aš, Mikė Pūkutukas, pelėda. Ir aš, paršelis. Kur jūs išsiruošėte šį čia? Mes einame mūsų geriausio draugo Avinėlio gimimo dieną. Štai nešėm dovanėlę, pilną podinėlę skanutėlio medaus. Gal nori kartu eiti su mumis? Būtinai, nu kaip aš galėčiau praleisti tokią šventę? Aš Avinėliui palinkėsiu patį gražiausią sveikinimą. Aš jam sakysiu, Avinėlė, Avinėlė, tavo išminties ir kūrybiškumo lobynas tegul niekada neišsenka. Oi, kokį gražų palinkėjimą sugalvoju. Keliaujam, bičiulė. Sveiki, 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 bičiuliai. Aš taip skubu į savo draugo Avinėlio gimtadienį. Sveikas. O kur jūs susirašėt? O mes irgi Avinėlio gimtadienį. Dovanų jam nešu medučio podinėlę. Kaip skaniai kvepia. Taip. O aš nešu pačias saldžiausias ir traškiausias morkas iš savo daržo. Jė, valio, kągi daugiau sveikis gali atnešti dovanų. Tik morkytės, pačias sveikiausias, nuo kurio akytės labai gerai mato ir kojytės labai greitai bėga. Tai ką, bičiuliai, eime kartu. Eime. Oi, kas čia atsitiko? Balionėlis susprogo, o dar liko tau dovanų. Liko, gerai. Tuk, tuk, tuk. Sveiki, draugai. Kur keliaujate? Mes keliaujame mūsų paties geriausio draugo Avinėlio gimimo dieną. Gal ir tu nori su mumis keliauti? O taip, ir aš paruošiau jam dovaną. Tuojaus pasiimsiu. Įdomu, ką paruošė jisai. Mūsų dovanas tokias. O, kokia dovana. Nu ką, bičiulė, keliaujam kartu. Oi, koks skanus medutis. Labas, tigre. Labas, bičiulė. O, a
aš matau jūsų dovanomis. Taip. Tai gal jūs einat Jevinėlio gimtadienį? Taip. Valio, ir aš eisiu kartu. Gerai, draugusi, keliaujame kartu Jevinėlio gimtadienį. Geriausiam savo draugui. O aš nešiau štai šios spalvotus balionėlius pats. Pieinant jie visi susprogo. Bet tai aš turiu patį gražiausią sveikinimą. Aš sakysiu avinėlį, avinėlį. Bet kol jau ir pamiršau. Pamiršo ir jinai pamiršo. Aš nešu morkų į savo daržą pačiu skaniausiu ir saldžiausiu. Kur morkos dingi? Kur kiškutė? Va čia. Nėra morkų, niekur nesimato. Niekur nėra zuikutė, niekur. O ne. Niekur nėra. Aš jas pamečiau. Tu šokiniai labai stipriai turbūt. O aš padovanosiu avinėliai pačią gražią. Oi. Kas čia atsitiko? Jinai nulūžo. Nulūžo. Bet tu kas ją nešiau. Šokinėjau. Ir jos neįsaugojau. Ką aš dabar padovanosiu avinėliai? Avinėliu tai patinka gėlės. Vasiliuk, gerai, kad tu atneši avinėlį dovaną. Taip. Ką tu ten turi? Ir aš. Pažiūrėkite. Gerai, bičiuliai, parodysiu. Tuščia dėžutė. Vaje, o kur mano dovana? Nejaugi aš jos nenupirkau, gal pamiršau. Vaisiliuk, neverk, bičiuliai, visiems nepasisekė. Pa, mano draugai, papa, kaip aš džiaugiuosi jūs matydamas, jūs atėjote, prašau, užeikite. Avinėlį, mes visi ėjome į tavo gimimo dieną. Ir aš nežinau kaip, bet pudinėlį, kurioje buvo medučio, jinai liko visai tuščia. Aš peidamas ją suragavau. Atleisk, avinėlį. O aš nešiau štai šios spalvotus balionėlius, kad pieinant jie visi susprogo. Avinėliu, aš turėjau patį gražiausią sveikinimą, bet kol ėjau ir pamiršau. Avinėliu, aš taip skubėjau tavo gimtadienį ir nešiau tau pačias saldžiausias ir traškiausias morkas iš savo daržo. Deja, aš jas pamečiau. Avinėlį, mes visi norėjom tave pradžiuginti. Bet mums nepavyko. Nepavyko. Aš taip ir nenupirkau dovanos. Tik štai šią tušę dovanų dėžę. Pa, mano draugai, pa, jūs nenusipirkau.
jums visai nedovanų. Aš laukiau savo geriausių draugų ir jūs atėjote, bičiuliai. Aš žinau, kad jūs visi apie mane pagalvojote, nes esate mano patys geriausi draugai. Patrepsėkime kojytėm, paplokime rankytėm. I've got the joy, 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 joy down in my heart. Where? Down in my heart. Where? Down in my heart. I've got the joy, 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 joy down in my heart. Where? Down in my heart to stay. And I'm so happy, so very happy. I've got the love of Jesus in my heart, down in my heart. And I'm so happy, so very happy. I've got the love of Jesus in my heart. What else you got? I've got the peace that passes understanding down in my heart. Where? Down in my heart. Where? Down in my heart. I've got the peace that passes understanding down in my heart. Where? Down in my heart to say. And I'm so happy, so very happy. I've got the love of Jesus in my heart, down in my heart. And I'm so happy, so very happy. I've got the love of Jesus in my heart. Pažiūrėk, kokį didžiulį tortą tau iškepėm. Tikiuosi, mes nepavėlavom. Mėly bičiuliai, baba, jūs nei kiek nepavėlavote. Jūs plušote, dirbote ir iškepėte man tokį šaunų tortą, baba. Avinėlė, gal sugalvok norą ir užpužva kelias. Vaikai, kaip jums atrodo, ar aš esu pasiruošęs užpūsti žvakeles? Papa, aš esu pasiruošęs ir sugalvojau norą. Ar padėsite man užpūsti žvakeles? Taip. Papa, vienas, du, trys. Tokiai smagiai ir šiltai kompanijai. Aš esu Dievo avinėlis ir Jėzus yra Dievo avinėlis, kuris naikina pasaulio nuodėmę. Jūsų širdelėse niekada nebus tuščia, jeigu jūs pakviesite Jėzų į savo širdeles. Vaikučiai, mes esame Dievo vaikai ir ši diena yra ypatinga. Džiūgaukim, džiūgaukim! Valio!
diena nei liūna, nei linksma. Tavęs aš pasipikti ateinu. Gimtadienį jau kažkelinta. Tavęs aš pasipikti ateinu. Gimtadienį jau kažkelinta. Visos dienos gražios, bet šita gražiausia. Yeah. Visos dainos geros, bet šita geriausia. Nėti tau išau žuvien, tik tau dainavo. Ir šita diena yra vien tik tai tavo. Gimtadienis praeivis vietoje. Nusišypsok, pakalbink jį kaip moki. Ir keistas jausmas apima tave. Nes ši diena tikrai yra kitokia. Ir keistas jausmas apima tave. Nes ši diena tikrai yra kitokia. Visos dienos gražios, bet šita gražiausia. Visos dainos geros, bet šita geriausia. Yeah.